Nu ką, Viliau, tai prisidirbai, kaip čia įvyko. Iš tikrųjų, taip tarsi ir nuspėdamas, sakiau, po pirmo kėlinio du gal bus ir daugiau, ir buvo daugiau. Tai malonu, aišku, įmušti, pabaigti tas atakas, bet tai, aišku, čia komanda, žinot, nuopilnas, negali čia, ne vienas atėjai ir ne vienas laimėjai, o tikrai puikiai žaidėm visi. Pirmas jūrį standartinė situacija, gerai pakėlė, gerai atidirbom, treneriai gerai paruošė, čia viskas iš tų smulkmenų, tarsi irgi, nu, visi įvarčiai komandiniai, tik aš neapsivariau kažko ir neprimušiau kažkokių ten, kai Mesis ar Ronaldo. Aišku, labai smagu, galiu pasakyti, pačiam buvo net vienai, visą laiką vienai muždau, ir tai čia net nesu kažkoks ten top mušėjas, bet vienai mušiu žiūriu antras, tada trečias ir po to dovana jau 11 metrų, aišku, reikia rezultatą įmušti, bet. Žodžiu, viskas pasisekė gerai, man sekėsi, komandai sekėsi, visi laimingi, kitos rungtynės dar. Gal turėsiu kokią nors dovaną komandai padaryti? jau jie kalbėjo, reikės važiuojam visą laiką nam pasėdėti, turbūt, kad jau aš statysiu. Nu, kalbant dar, ne vien apie šias rungtynės, kalbėdamas irgi rungtynių metu pasakiau, kad jeigu reiktų rinkti, na, tokį geriausią, stabiliausią žaidėjų, tai kandidatūra aiškiai Hegelman komandoj. Ar jauti, kad žaidi galbūt savo brandžiausią, geriausią sezoną? Geras sezonas labai, tikrai geras sezonas. Negaliu nieko nei čia kuklintis, nei ką. Įvarčiai, mušu įvarčius, komandai padedu, komandai sekasi gerai. Aišku, čia apie sezoną kalbėti vidury sezoną, tai čia būtų kvaila, nes nu, pirma dalis sezono gera, taip. Bet jeigu po to klubui pradės nesisekti, tai čia visi užmirš ir viskas nueis į istoriją. O dabar reikia kovoti dėl tų ketvirtuko ar ten trejetuko, aukščiausi tikslai. Galą sezono, jeigu bus kažkoks prastesnis, tai sakau, čia tik jau istorija. Mums komandiniai tikslai yra svarbiausi. Ir sakoma, apetitas ateina bevalgant. Ar turi galvoje kažkokį skaičių konkretų? Ne, skaičius neturiu. Atsimenu dar senai Galkevičius man sakė, sako, turi prieš kiekvieną sezoną užsirašyti, kiek tu nori įmušti ir sako, nu, siekti to ir galvot, kiek ten turi prieš varžybas kartų į vartus pramušti. Bet aš kažkaip niekad nebuvau tas toksai, kur labai jau individualiai čia, duokit man daug įmušti, kažkaip, bet va, eina. Jo, eina, bet neturiu kažkokio to tikslo. Dabar aišku, norisi 10, dabar jau norisi ir tu pasistų norisi padaryti. Aišku, ir 11 metrų pendelius duoda mušti, irgi tas yra svarbu. Gerai, palinkėsiu, kad šie įvarčiai tikrai nebūtų paskutinė ir kad ir kitose interviu po rungtynių būtum tokios nuotaikos kaip dabar. Ačiū.